Sveiki, brangieji. Kūrybos kalvė šiandien startuoja su pavasariu ir startuoja spalvingai. Nors metas pakankamai sunkus ir daug suspaudimų dėl Ukrainos, dėl karo, kas vyksta. Bet aš manau, kad kaip tik yra laikas, kada mums reikia šiek tiek nukreipti akis ir nukreipti akis, kur yra šviesa, kur yra gražu. Todėl, kad visa ta informacija, jinai tiek spaudžia ir baugina, kad tikrai geras laikas mums kas kartą pažiūrėti kitaip į viską. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes vėl turime kūrybos kalvę, kad mes toliau tęsime tą dangišką kūrybą, kurią pradėjome rudenį. Ir būtent šiandien mes startuojame su nuostabiais žmonėm, turim svečių, tai yra Romanas Togobickiai ir Samanta Augutė Togobickaja. Jie yra nuostabi jauna šeima, menininkų šeima, kurio tikrai aš be galo džiaugiuosi, kad juos pavyko pasikviesti pabendrauti apie kūrybą, apie meną, apie tai, ką jie veikia ir kaip jie gyvena, taip pat irgi šitame laike, šitame nelengvame laike. Sveiki, brangiai. Sveiki. Aš kiek žinau, kad jūs irgi būtent nesenai pristatėte savo darbų parodą. Tiesa? Taip, tiesa. O, kaip jums sekėsi? Viskas normaliai, ten buvo toks pirmas bandymas mūsų kartu pasidaryti, tai kol kas buvo toks kaip pasižiūrėjimas, kaip gaunas, kaip atrodo. Tai vaizdas mums tinka, kviečiam apžiūrėti, atrodo, kad viskas gerai, atitaikėm darbų kiekį pagal salės dydį, tai nu, visa kita. Tai. Nu, mes seniai jau galvojom kartu, kad reikia daryti ir va. Pavyko jau pirmas kartas. Čia toks pirmas kartas kartu kažką, ne, daryti? Ir bus daugiau, manau. Tikėkimės, taip, taip. Super. Gal galite tiesiog pasakyti, kur yra jūsų paroda, kad galėtų kas nors ateiti pasižiūrėti? Taip, mūsų paroda dabar yra bibliotekoje, tai yra rajoniniai bibliotekoje Garliavoje ir tenai yra trečiam aukšte tokia salė, kur užlipiu ir nu, ten pakankamai gražiai, šviesiai išeksponuota. Tikimės kitus kartus kažkur jau ir prieinamesniai vietoj gal pasidarysim, nes ne visi nuvažiuoja, aišku, į tokią dalį miesto. Tai vat, laukiam to. Mes paskui parašysime adresą būtinai, kai pasidalinsim, kur būtent, kad tiksliau žinotumėt ir tikrai galima aplankyti, tikrai galima pasižiūrėti ir pasidžiaugti, tuo pačiu palaikydami jaunus menininkus, todėl kad tai yra labai svarbu, kada yra ryšys atgalinis, taip? Mhm. Tai tiesiog tiek norėjau patį Romaną pakalbinti pirmiausia. Patį Romaną aš jau pažįstu nuo paauglystės jo. Atsimenu jį tokį jauną vaikinuką, absoliučiai kūrybinga, be galo kūrybinga ir originalų vaikiną. Ir aš jau tada žinojau ir mačiau, kad tavo kelias susijęs su daile, su menu. Tai tiesiog matėsi, kaip tu pats, kada tu pradėjai, kada tu supratai, kad tavo ranka klauso piešiant? Tai turbūt darželį jau čia pasijauti noras piešti. Papasakot, kaip maždaug atradau piešimą. Vat nežinau, viena mergina man parodė, kai buvau mažas ir prižiūrėjo pas tėvus ir vat pradėjau kartuot tą patį ir darželį jau. Piešiau ir piešiau visą. Jau paskui nebepalikai šito. Ja. Supratau. Paskui, kiek aš žinau, tu mokėsi dailės gimnazijai. Mhm. Jo, tenai pirmą kartą susidūrėjau jau su tapyba kaip technologija.
dažais pradžiai labai nepatiko. Visiškai nepatiko. Bet aš atkreipiau dėmesį, kad daugelį kažkodėl iš pat pradžių tapyba kažkur stringa ir neįtin patinka. Vat jie, aš nežinau, iš tikrųjų, tau taip Samanta nebuvo. Ne, man iš pradžių taip nebuvo. O man vat kliuvo. Man grafika ir piešimas geriausiai sekėsi ir kažkaip labai mačiau visą aiškę trajektoriją, ką aš planuoju su tuo daryti, bet galbūt tai, kad ta trajektorija buvo labai aiški man ir pasirodė neįdomu ir labai sudomino tapybą. Yra visa istorija, kaip man ten įvyko tas susidomėjimas. Tu ieškoji kažko, kas tau būtų didesnis iššūkis, nes Romanas gana yra geras piešėjas ir man atrodo, kad jam tiesiog pasidarė jau daugiau, mažiau aišku. Aišku, nėra jokios ryties, kur jau ateini ir vat čia moku tobulai, turbūt taip irgi nebuvo. Mhm. Bet gal jam norėjos kažkokio iššūkio, kiek man pasakojo, kur jis visai nežinotų, kodėl ir kaip, tai gal su tuo susiję. Jo, ten buvo realiai nuo nulio tokia pradžia. O tavo pačių mokslų kelias? Mokslų? Gali šiek tiek papasakot? Po gimnazijos tada dailės akademijai įstojau. Dailės akademijai baigiau bakalaurą tapybos. Mhm. Buvau trumpam perstojęs į Vilnių skulptūrą. Va, aš kaip tik norėjau šitą paklaus, nes girdėjau tiesiog tik tais ne iš tavęs, iš tėčio ir tavo... Būtent, kad skulptūra buvo įsusidomėjęs. Kaip čia šitas kelias nukrypo? Nu, kaip Vilniuje skulptūra yra toks tarpdisciplininis labai menas. Ten jau tokios tradicinės skulptūros beveik nieks nedaro. Tai mane labiau domino ta instaliacijų sritis, nes buvau jau tapyboje lyg irgi, nežinojau, kur plėstis, kaip nes trečiam kurse, aš girdėjęs, yra tokia stadija, kur tu jau nebegali daryti taip, kaip darėjai, nes jau viskas, bet nežinai, kaip kitaip daryti. Tau dar neatėjo ta informacija. Tai aš pradėjau visaip eksperimentuoti, pradėjau labiau eiti jau į erdvį, instaliatyvumą ir tiesiog galvojau praplėst žinias jau tenai, bet galų galę grįžau į Kauną ir užsibaigiau tapybos dalyką. Čia vadinasi trečio kurso krizė ir čia buvo pats pirmas mūsų pokalbis akademijoje, kai Romanas buvo trečiam kurse, aš buvau pirmam. Mes plovėm teptukus prie kriauklių ten senam tam durnyne. ir aš paklausiau, kaip jam sekasi, visai sakė, trečio kurso krizė. Ir Samantai labai patiko šitas atsakymas. Tai turbūt kiekvienas meno žmogus jisai taip patiria ir nesvarbu, ar tai dailė, ar tai muzika, ar dar kažkokias rytis, visi išgyvena tai, kad turbūt tos išraiškos, kaip tu sugebi perteikti, kaip tu gali jos visą laiką plečiasi, jeigu tu nori, tu jas plėti, jeigu nori, žinoma, gali sustoti kažkokioje vienoje srityje ir joje gilintis. Galbūt tai gal tapyba jau tapo tas dalykas, kur jau tu dabar jau būtent gilinėsi tik į tapybą, ar vis tiek dar yra kažkokių kitų išraiškų? Pagrindė tapyba, taip pat biški žaidžiu su performanso žanru. O, įdomu. Tekė daryti performansų, man patiko, bus dar performansų, bet tokia, nežinau, eksperimentuoju, žiūriu ten su kūnu ir dviejai. Biški visiškai kitokie dalykai ir toks gal iššūkis. Nes vis tiek tie patys ir įgūdžiai gal, kurios ir tapybų išmoksti, ar kažkokie įžvalgos jos paskui įdomu išbandyti ir visai kitoj sferai, kaip tai veikia. Turbūt ir kada išmoksti daug dalykų, tau paskui taip padeda turbūt daryti kažkaip, ne? Jo. Kurti visiškai kitaip ir naujau viską pasižiūrėti. Taip, o kaip pati Samanta? Tai čia apie pradžią, ar ne? Turbūt kaip pradėjau. Taip.
Tai labai paprastai, kaip kiekvienoje klasėje būna keli tie nuolat piešintys vaikai, tai irgi pas mane buvo panašiai. Tik man pats piešinys gal niekada tiek nerūpėjo smarkiai, kiek pas Romaną jis ten figuratyva labai buvo ištobulinęs. Pas mane buvo daugiausiai šios spalvos, kompozicijos, siužetėliai ir taip viskas ir gavos, kad niekada nesustojau. O sužinau, kad į tapybą noriu. Tai turbūt taip labai kvailai beveik net, kai buvau ten pati pradžia paauglystės, pamačiau kažkokį knygos viršelį, kur buvo tapybos darbas ir ta tapyba buvo tokia moderni, ekspresyvistinė ir kažkaip aš pajutau tokį kažkokį tikrumą tame atvaizde, kad supratau, kad čia yra tikriausia, ką aš esu mačiusi ir kad man reikia čia. Ir tiesiog kažkaip paskui tie keliai atsirado to, kad ir draugės, va, ten ėjo į vieną, į kitą būrelį, o paskui šiaip nelankiau jokios gimnazijos ar dailės mokyklos, bet vis turėdavau kokius nors mokytojus, kurie mokydavo, o paskui į akademiją įstojau. Tai šiaip nebuvo net beveik nieko kito svarstoma apart tapybos, išskyrus, kai buvau visai maža, norėjau gyventi visą gyvenimą kaime su tėvais. Tai va tik taip. O Vilniuje ar Kaune? Baigiau taip, kaip Kaune. Ir Romanas Kaune. Tik tu dar magistrą baigi. Jo, dar tas. Kaip Romanas dėl magistro? Norėčiau magistrą labai, bet šiuo metu neišeina. Ne, išeitų gal, jeigu... Ne, dirbu, mokaus teisės laikytis, reik. Na, manau, kad čia ne, dar tikrai ateityje gal įmanomas ir tikrai įmanomas dalykas. Gal net ir labai gerai, kada padarai pertrauką. Dėl to aš galiu iš savo pusės pasakyti, kad aš turbūt, jeigu dabar man duotų pasirinkti, tai turbūt aš muzikos magistrą paskubėjau, būčiau turbūt gal nes taip gaunasi, kad tu išnaudoji visus kreditus, kuriuos tu gali turėti, būtent pasimokant magistrui. Ir dabar jau man labai brangiai kainuotų magistras, jeigu dar kartą norėčiau mokintis. Tai taip šiek tiek matau, kad gal, aišku, gyvenimas yra toks, koks turi būti, ir eina viskas gerai, bet aš tave tiesiog noriu padrasinti, kad tai labai geras kitą kartą dalykas. Išsibandyti save gyvenime, išsibandyti darbuose ir paskui vėl mokytis. O aplamai mokytis mes galim visą gyvenimą turbūt. Tai, manau, net kasdienybė moko. Tikrai taip. Dar norėjau Samantos paklausti. Būtent aš kiek žiūrėjau tavo darbus, aš nemačiusi su tavo ankstesnių darbų, nežinau, bet dabar mačiusi su tuos darbus, kuriuos tu būtent ir pristatėjai turbūt ir parodo, ir kurie yra dabar tavo. Jie iš tikrųjų be galo spalvingi, be galo, kaip tu vat pati sakai, ten tikrai galima matyti siužetą, bent jau mano akimis žiūrinti. Ir ar kur ta kūrybos mūza tau? Ar tai yra būtent tavo kažkokios emocijos perteiktos, kažkokie jausmai, ar kas tave inicijuoja būtent tapyti tuos paveikslus, kuriuos tu tapai? Tai viso to puokštė, aišku. Bet manau, kad kūryba nėra tik tai savęs išraiška, kad taip tai visada yra susijęs su kažkuo daugiau ir tos visos spalvos, tai taip, tai dažniausiai yra kažkokia žodis akumuliacija, nežinau, ar čia tinka, bet kažkas panašaus gyvenimo samplaikas, kurią turi anksčiau ar vėliau kažkaip išleisti ir tie siužetai, ne visi jos išvelgia, bet labai būna iš tikrųjų įdomu, kur siužetas labai neakivaizdus, bet ateina koks nors žmogus ir pasako, kad vat, aš čia pamačiau tą ir tą ir tą ir pasirodo jis praktiškai viską, ką reikia, tą ir pamatė. Tai nustebina, kad iš tikrųjų žmonės, man atrodo, net nežino, kaip mes gebam priimti informaciją per tą vaizdinę kalbą, net patys nesuprasdami, kad čia labai netiesiogiai, bet mes labai gerai nujaučiam, kas čia yra maždaug pavaizduota. Tai nežinau, ar atsakiau į klausimą maždaug. Tikrai, tikrai taip. O pats būtent tas, tai, kad aš matydama netgi turbūt, vat man duotų darbus, aš turbūt atskirčiau, kur yra Samantos darbai. Labai būtent tas išsiryškinęs yra būtent tavo tai, kad, nu, vat, matai tavo braižą. Ar taip visą laiką buvo, ar čia tik dabartiniai darbai yra tokie?
Ir ne visą laiką tai buvo, nors akademijoje daug kas sakydavo, kad va čia matosi, bet man ne visada tai buvo akivaizdu ir taip pat gaudavau atsiliepimų, kad vos ne, ai tai va čia Samanta padarys, nes jai va ir taip išeina, ir taip gali, ir gal net būdavo, kad akademijoje net ir yra svarbiausia iš tikrųjų išbandyti visus kelius, kurie tau įdomus, tai gali būti, kad šitas toksai, galima sakyti, kaip nu, kryptis kūrybos, netgi jau po magistro išėjus iš akademijos daugiausiai pradėjo formuotis ir man atrodo, kad ir kiek naudingos yra, labai naudingos studijos, taip pat man buvo labai gerai iš jų išeiti, nes atradau savo visiškai kitokį, ne tai kad kitokį, bet truputį kitokį priėmimą prie kūrybos, kur tai, kad tavęs neteina ir nepamuštravoja kas savaitę, kas čia tau negerai, ko nepadarėja dar kažką, tai labai daug iš tikrųjų atlaisvina ir turbūt ir reikėjo ir tų studijų, bet ir išeit labai padėjo ir netgi padėjo iki galo tada jau išsiskleisti. O kaip pati savo kūrybą, kaip ją apibūdintum, kaip sritį? Tai aš vis dėlto manau, kad tapytoja esu. Daug kas sako, čia akvarelė, ne tapyba, nes daug dabar su akvarelė darau, bet taip pat darau ir su aliejais. Daugiausiai mane domina tapyba. Nors jeigu kažkas kito sudomina, tai irgi apsiemu, ten kažką pasiuvinėju, pakonstruoju, kartais kažką ir tokio erdviško padarau. Ir nėra taip, kad apsiriboju, kad galima tik vienaip, o ne kitaip. Ir kas ten žino, gal ten dar kokį ten milžinišką vėžlį sukursiu erdvinį ar dar kažką. Wow, tikrai. Smagu. O kaip pats Romanas, kaip tavo dabartinis būtent tavo darbai, kaip pats kelias, kaip tu pats matai? Nes dabar vis tiek jau pabaigėjau, kaip ir Samanta sakė, labai geras laikas save pasitikrinti, kad nėra tų dėstytojų, nėra kažkokių mokytojų, kurie tave ten pakritikuotų ar pasakytų, arba kažką tenais. Tai tiesiog kaip jau pats dabar jauti, kokia sritis tavo būtent yra, kokie tavo darbai būtent. Aš tai asmeniškai jaučiuos, kad aš tiesiog toliau mokausi ir pas mane tiesiog atsirado gal kitokių mokytojų ir ten kažkiek iš praeities menininkai, iš savo darbų mokaus, iš Samantos mokaus. Ir iš tikrųjų aš esu toj fazėje, kur aš grinai eksperimentuoju ir ieškau kažkokios savo raiškos, nors aš ir nelabai bandau ten ją labai atrast. Būtinai, nes man įdomu kiekvienas kažkaip darbas, kaip jis gaunas ir kažkaip, nežinau, judėti ir eksperimentuot. Bet aš irgi pagrindę su akvarelė dirbu, nes su aliejum reikia studijos didelės, nu ir visokie ten yra. Plus akvarelė, man patinka tam tikras šlapumas, tapybiškumas, nežinau, ten visai įdomių dalykų galima padaryti. Tai va, aš tiesiog amžinai besimokantis. Ieškantis, ne? Jo, ir ieškantis. O, tai tikrai, tikrai smagu ir tikrai tai kažkas tokio, kur, nu, aš tikiu, kad tai visą gyvenimą išliksite šitam kelyje, būtent menininkų, nes tai yra labai svarbu ir būti tiesiog. Aplamai šitas laikas yra toksai, kur meną, kuo jisai tampa kažkoks profesionalesnis, jį pakankamai sunku parduoti turbūt. Ir tavo būtent, kaip jums būtent su tuo žmonių, būtent ir tarp jūsų, to menininko ir žmogaus paprasto, tas ryšys, kaip jūs į tai žiūrit. Būtent kaip, ar eina parduot, ar eina kažkaip, va šitie visi dalykai. Nes jie yra aktualūs iš tikrųjų menininkam šiame laike, kada visas internetas pilnas, kada galima bet ką įsigyti ir iš tikrųjų ta kokybė meno, jinai pakankamai žemynų važiavusi, kas liečia. Kaip jūs žiūrit visą tai? Trūksta labai iš tikrųjų vis dar ir žmonėm apsišvietimo, kad būtų vertinama tam tikri dalykai, bet man atrodo, kad mes abudu labai buvom
suprantantis, kad stoji tokią specialybę, tai kažką turėsi šalia dirbti, nes arba tu kuri produktą, tai dažniausiai reiškia, kad kažkokį nusaldintą, gal dažnai kičinį variantą, kurį gal pirks žmonės savo namams, bet tu nieko iš esmės nekursi naujo ir įdomaus. Tai kam tada iš... Nu, tada ir studijų nereikia. Jeigu tu baigi studijas, tu kuri kažką, kas tau iš tikrųjų yra įdomu ir nauja, bet to dažniausiai tada nu, plačioji gal kultūra vis dar nelabai gal ir priema. Ir tu tiesiog tokį, kaip ir bet kuris mokslininkas, kuris daro kažkokius atradimus, aš vat iš gatvės irgi nesuprasčiau, kuo ten bus svarbu, kad jis ten tose moliuskose, ką nors ten veikia, ir visai man čia nėra pirmenybė būtinai ten jį paremti dabar. Nu, tai taip ir jauties kaip menininkas, kad nu, tikrai ne visi ten žinos, ką tu čia atradai ir nereikia ir tikėtis, kad čia... Aišku, yra ambicijos, yra siekiai, bet vat Lietuvoje gyvenam ir priemam realybę, kokia jinai yra. Na, yeah. Na bet jūs ir esate tie, kas laikot būtent tą meno kokybę, kitaip vat taip gal įsireiškinti, ne? Kaip pats Romanai galvoja? Aš sutikčiau su Samanta ir manau, kad mes tiesiog privalom tą kokybės kažkokį standartą jo išlaikyti ir nežinau, jokia kaina nebandyt kažkaip, nežinau, nepadaryti iki galo, nežinau, nepasakyt tos tiesos, kurią pats gyveni. Ir čia toks kažkoks principo reikalas, kur nežinau, o dėl pardavimų, tai vat net neįsivaizduoju, ar kas perka tos paveikslus, ar neperka. O dar kažkaip galvoju, galbūt tai tik muzikoj buvo, bet aš galbūt nežinau, kaip dailės būtent sferoje. Bent jau kaip mokiausi, tikrai buvo labai mažai informacijos būtent apie tą pateikimą, apie tą būtent vadybą savo darbų iš tikrųjų. Ar šiame laike jums teko turėti tai tokias paskaitas, kurios padėtų tai daryti? Truputį buvo tų paskaitų, bet dabar čia irgi nuolatinis toksai kažkoks vidinis klausimas ir kažkokia netgi kančia, nes yra tų daug menininkų, kurie reklamuoja savo Instagram'e, ten reikia irgi tada, tai yra dar visas didelis atskiras darbas. Oi, o ką jau kalbėt apie ten įvairias merginas ir visa kita, kur pateikė tos paveikslus, bet žinom, kad ne paveikslus parduoda. Tai jautiesi kartais tikrai nuplautas ir užmirštas tokioje terpėje, kur tu iš esmės kuri kažką, kas tau atrodo tyra ir brangu, bet jei tu savęs nepardavinėsi, tai vat, nu, iš esmės nu, vat, vis tiek esam vat, kūrybos kalvėje, kur vis tiek su Dievu susiję, tai man atrodo, kad čia yra labai tokia pusiau vienuoliška misija, nes tu tai darai, bet tu nenori parsiduoti, tarkim, ir gaunas, kad tu toks vat ir esi kaip kažkokioj beveik maldos vienumojais tame procese, nes tu tai darai pusiau kaip veltui, kaip savo, nors ir jauti milžinišką prasme tame. Tai. Turbūt tikrai taip, nes jeigu taip paėmus pačią sferą bažnytinę, tikėjimo aplamai, tai aš tiesiog net šiandien, kada ruošiausi būtent susitikimui su jumis ir aš visą laiką kažkaip klausiu Dievo, man įdomu, kur Dievas paves, į kokias temas. Ir man kažkaip iškilo ta tema, kad būtent jeigu tai paimtume anksčiau, pati bažnyčia, kaip ir pati katalikų bažnyčia, jinai buvo pilna iš tikrųjų paveikslų. Būtent menas buvo be galo svarbus, turbūt ten neįmanoma buvo. Mes dabar žiūrim visą tai kaip tokius istorinius paveldus. Mes žiūrim į tos paveikslus, žiūrim tas freskas į visą tai, kas buvo ištapyta, išpadaryta būtent žmogaus rankomis, menininkų rankomis, profesionalų rankomis, nes ten tiesiog darbai unikalūs yra. Ir tu visą tai matai ir supranti, kad kažkada tai buvo didžiulis poreikis to. O dabar gaunasi, kad bažnyčia atėjo į tokį etapą, kada turbūt jau net ir katalikų bažnyčios statomos visiškai be jokių paveikslų ir tušios baltos sienos ir tik tais paprastas kryžius. Ir aš nesakau, kad tai yra blogai,
bet aš kažkaip tais matau, kad tuo pačiu metu menas jisai absoliučiai ištrauktas iš bažnyčios. Ir jeigu tai muzika dar tokia, tai dar muzika, pavyzdžiui, aš žinau, kad yra ten vis tiek kompozitoriai dar ir šiuolaikiniai rašo ir bažnytinius kūrinius ir oratorijas, vis tiek dar rašo, kuria, taip? Tai nėra vien tik tai anksčiau Bachas. Kaip jūs dabar, pavyzdžiui, esat susidūrę su šiuolaikiniu menu, kuris būtent tapytų, pieštų ar kažkaip tais būtent tarnautų šioje sferoje, bažnytinėje sferoje? Būtent šiomis dienomis gal, ne, iš tikrųjų esu mačius kūrinių, kurie net ir būna senovinėse bažnyčiose pakankamai modernus patalpinti šiuolaikiniai, tai yra, bet čia man įdomu papasakot, neseniai per nacionalinę ekspediciją mačiau, lankėsi ten vienoj bažnyčioj, kur buvo Mončio darbai išeksponuoti vieno žymiausių lietuvių skulptorių. Ir bažnyčia buvo, jei neklystų, gotikinė, o viduj tos skulptūros tokios jau, galima sakyti, nu, ne šiuolaikinės modernizmas, bet vis tiek tai jau buvo žymiai tolimesnis stilius negu ta gotika. Ir bažnyčia tuo jau metu, tai čia jau beveik turbūt prieš 100 metų su prato to aukštojo meno svarbą ir vertę ir buvo atvira ir kvietė tikrai inovatyvius menininkus, kurių forma buvo ne tik tai kažkoks realistinis vaizdavimas, tai reiškia, net dvasininkijas suprato vertę iš tikrųjų tokių meninių didelių atradimų ir manau, kad Lietuvoje irgi to yra, aišku, turbūt ne kiekvienoj bažnyčiai. Ir tikrai mes matom ir tų va, cementų, kur yra tik tai va, kažkoks kryžius, bet iš esmės tai jie va, taip turbūt supranta tą architektūrinę meninę vertę, tą naują stilių. O, gal kažką pridursi. Nes... Plius minimalizmai visokie, mados. Taip. Plius. Šiuolaikinis menas labai daug yra apie saviraišką. Ir man atrodo, sakralusis menas ten bent jau anksčiau tiek ortodoksų katalikų tradicijoje yra labai aiškus kanonai. Ir ten yra labai simbolinė, sudėtinga kalba, kur vienuoliai, kurie užsiimdavo tais dalykais, nu, ten yra, jau turi būti vienuolis pasišventęs tik tam, ten tavęs, aišku, tu ten esi vis tiek kaip transliuotojas ir tu kitaip tas spalvas suderinsi, gal sukomponuosi savaip kažką. Biškį pakeisi, bet iš principo tai yra kaip raštas, kaip pati, nežinau, kaip šventasis raštas, taip pat ir tos struktūros, jos turi savo prasmes, savo rolę ritualo eigoje. Tai manau, tiesiog apskritai to šiais laikais nelabai yra ar populiaru. Gal kaip ir yra, bet turbūt labai labai jau nedidelis procentas liko viso meno, visoje meno daly. Ir iš tikrųjų, kada pradėjau aš pati kūrybos kalvę, tai ir buvo intencija, ir buvo tas noras šiek tiek gražint bažnyčią prie meno ir meną prie bažnyčios. Taip va. Todėl, kad aš galvoju, kad tai yra aplamai visa kūryba, tai, ką žmogus daro, nesvarbu, kokioj to išraiškoj meniniai, tikrai galima transliuot dangaus karalystę, transliuot vertybės. Ir galbūt tai bus visiškai, kaip Samanta sakė, dalykas, kuris galbūt labai abstraktus ir ne kiekvienas gal žmogus ateis ir tai net bus naturalistiškai nupiešta, bet aš manau, vis tiek tai informacija skleidžia. Ir kaip jūs galvojat, kaip jūs matote į pačius darbus, ar į pačią tą, ar jūs matote tame, kad patys darbai kalba iš tikrųjų? Ar tai yra tiesiog, nu, vat, menas kažkam dėl skonio, dėl savo kažkokių ten poreikių? Čia jo labai priklauso nuo paties darbo, gal kartais ir yra tokių, tikrai negalim šventai ginti, kad čia kiekvienas naujas dalykas jau yra čia tobulas, tikrai taip nėra ir netgi atsiranda dėl to gal net ir tokia kartais forsuota atskira tarp bažnyčios ir šiuolaikinio meno, nes yra ta viena labai... Galbūt stovykla, kur teigia, kad visas šiuolaikinis menas yra kažkoks ten labai nešventas ir blogas. Ir aš tai manau, kad tiesa kažkur per vidurį reikia mokytis jį skaityti ir atpažinti. Ir tikrai galima rasti tokį dievo netgi šlovinimo mene, kur nu, bus visiškai nauja forma, nepažintas kažkoks naujas atradimas, kur gal
padės net tą Dievą suvokti kitaip ir naujai. Ir žinoma, tu to nepajusi, jei nueisi tiesiog ne ten, kur reikia, tai reikia tiesiog domėtis. Ir jo, ir problema, ir labai didelis pliusas yra, kad viskas šiom dienom yra galima, tai reiškia, galima ir labai daug blogų dalykų pamatyti tokių, bet už tai galima ir tikrai nežinia, ką atrasi tiesiog. Vat aš su tuo ir sutinku, nes jeigu taip paėmus pati bažnyčia ir teologiškai, jinai tikrai jau yra pažengus ir mes galime tikrai, tie apreiškimai yra visiškai nauji ir pats Dievas dabar yra, tu jau jį supranti kitaip, negu suprato galbūt prieš 100 metų, prieš 200 metų, ne, patys žmonės ir, bet tu matai, kad vis tiek tie visokie paveikslai, jie strigia tose įvaizdžiuose, kurie buvo tuo metu, kada žmonės taip suprato būtent Dievą, taip suprato jo veikimą. Ir būtent man šiame laike ir trūksta tų paveikslų, kurie būtent parodytų taip, kaip mes šiandien matom Dievą, kaip jisai mums šiandien yra. Ir tikrai meno srityje, krikščioniškame, būtent gyvenime pasaulyje trūksta. Tiesiog labai labai mažai yra. Jeigu taip nori, tai labai reikia paieškoti, jeigu rasti krikščionišką temą, šiuolaikinių gerų paveikslų, kurie tu pamatysi ir tu sakysi, wow, matau, aš čia matau. Arba jie yra tiesiog visiškai neprofesionalus ir tai daro dažniausiai žmonės, kurie neprofesionaliai tapo ir tiesiog. Tai vat visą laiką yra tas toksai klausimas, čia turbūt ir pačioj muzikoj, kai profesionalūs muzikantai, profesionalūs kompozitoriai, žmonės, kurie galėtų kurti tikrai, jie kažkur nueina visiškai kurti pasaulietiškus dalykus, nes jie turi poreikį, tie pasaulietiniai visa publika, ten tiesiog, ten tavęs daugiau reikia. Mhm. Gaunasi, kaip ir tu sakei, tau reikia vos netapti vienuoliu kažkokiu ir atsiskirti, kad tu galėtum kurti ir transliuoti dangų per savo kūrybą. Tai va tas toks... iš tikrųjų labai norisi matyti daugiau tų menininkų, matyti tų kūrėjų, kurie tai išdrįstų daryti. Aš žinau, kad Romano esu mačius keletą kūrinių, bet čia buvo turbūt dar, kaip mokėsi gimnazijai galbūt, ne? Kaip pats, ar turi tokių darbų, kurie būtent kalbėtų apie Dievą, kurie transliuotų kažkokį apreiškimą? Manau, beveik visi geresni darbai, kurie pavyksta stebuklingų būdų, gaunasi, kad transliuoja apie Dievą, nes Dievas yra kūrėjas, kūryba ir man atrodo, jo, aišku, čia, bet pavyzdžiui, gamtoj Dievo kūrinyje ir medžiai, gyvūnai, žmonės, visame tame irgi matai Dievą, nes pačio Dievo negali kitai pavaizduoti tik per kažkokį kūrinį ir galbūt va kuriant ar tapant, įeinant į tą kažkokį tikrą kūrybinį, nežinau, flow state, toks terminas yra, iš tikrųjų vat, prisilieti prie to, kas yra, galbūt, nežinau, Dievas. Mhm. Bent jau man tai yra, tai pati kūryba, tiesiog, kas iš vis tai yra. Tai čia man ir jo, geresniuose darbuose, tai visat tas ir įdomu, turbūt. Jo, visiškai tą patį manau, ir, bet plus dar kiekvienas tapytojas ypač, ir šiaip kūrėjas ypač, jeigu jis toks truputį turi daugiau nuovokos, jis niekada ten nesiskelbs, kad vat, ateikit, pažiūrėkit, kaip čia man Dievas padėjo nutapyti šitą darbą, galvos visai jau čia kukuką, ką jam. Bet iš tikrųjų mes, tai aišku, kad kiekvienam kūriny turbūt net ir netikintis žmonės supranta, kad sužaidžia kažkoks faktorius, kur staiga įvyko kažkas, ko tu negali paaiškinti. Mhm. Čia tikrai tas, kai aš sakau, kai taisyklė yra, kad bent jau man, jeigu aš nekuriu kažko ir kurį laiką, aš jaučiu, kad aš netransliuoju per kūrybą, aš jaučiu, kad man reikia susitvarkyti pirmiausia su kažkoks ryšys su Dievu, kažkur problema yra, ar aš užsikuitu savo reikaluose ir tiesiog, ir tik užtenka pabūti maldoji, pabūti tiesiog asmeniniam bendravime su juo ir tu žiūri, kad tau atsidaro kūryba tiesiog, wow, at, kaip ta upė pradeda tekėti ir tu supranti, kad tai yra antgamtiška. Tiesiog dar toksai galbūt, aišku, toksai
gan filosofinis, gilesnis klausimas, kaip patys galvojat, kiek ta kūryba yra tavo, kiek tai yra atėjus iš dangaus. Čia tiesiog aš iš savo pozicijos, nes aš žinau, kad man, kada ateina kūryba, dažniausiai aš jos net susiasmeninti negaliu. Aha. Kaip patys tai jaučiat? Irgi galiu pritart, kad kuo geresnis darbas, tuo jis mažiau mano. Taip, taip. Ir net ir tapybos vat, katedroj, kiek mokėmės, mums net sakydavo, kad vat, jūs nutapot darbą ir jisai gyvena savo gyvenimą. Jis jau vis, kaip ir nebėra tavo, iš esmės jis gimsta tiesiog. Tai turbūt gal ir galima įvardinti, kad tai yra geras darbas. Kada jis pradeda, tu matai, kad jau tu kažkur galėjai savo keliu, tas kūrinys jau jisai iš tikrųjų eina savo keliu ir net nežinai, ką jis jau ten veikia. Ir būna net pažįsti, net kur ten aš galėjau būti. Ir net būna, vat, kadangi mes tapytojai, tai jeigu tai yra paveikslas, visai kitaip negu kūrinys kažkoks muzikinis veikia, jis kur nors kabo ir tu eini namie ir taip net jis tave kaip koks žmogus. Tai būna, kad tu pajunti jo paties kažkokią būtį, buvimą, nors tu jau tame nieko nebedarai su tuo, bet vat, jis savo gyvena yra ir... Nu, tai ir yra tas atpildas, turbūt dėl ko neina sustot kurt. Ir irgi labai panašiai jaučiuosi, kad jei nesikūrė, vadinasi, man gal irgi kažkas būna užsikūtę, nesutvarkyta, arba gal net kartais trūksta kažkokios gyvenimiškos kančios arba iššūkio, kurį praeičiau ir tada vat užsižiebė. Nes irgi kartais atrodo, gal viską pakankamai normaliai darai, bet tiesiog... nieko nevyko per daug, tai ir nėra ką pasakoti, irgi būna toksai, vat, kai kažkas ar suskausta, reikia kažką išgyventi ir perlipti per tą, ir vat, tada jau atsirakina tas kažkoks galėjimas kažką pasakyti. Čia iš to būna tas, kur tipo, turi laisvą dieną ir galvoji, eisiu vat apyt pagaliau, ir nueini ir nieko, arba tik sugadini popierių laiką, bet... Kažkas va, tiesiog vakare prieš miegą gali po įdomios dienos geros galvoja, ai, va, pabandysiu, va, noriu kokį mėlyną tašką uždėti. Ateini, gimsta darbas. Labiausiai netikėtų metu ir visiškai nesuprantamai kaip. Tai čia turbūt ir yra tas, kada mes iš tikrųjų per meną, per kūrybą ir susilečiam su Dievu. Nes jis yra kūrėjas ir aš taip galvoju, kad jis ir mokina mus. Ir mes esam jo vaikai, mes esam jį panašus. Ir tiesiog tai yra kaip tas tėvas, kuris sako, tik aš tau padėsiu, aš tave išmokinsiu. Nes šiaip jeigu mes žiūrime visą žemę ir matome tai, ką jisai sukūrė, tai turbūt nei vienas žmogus to negali nei pakartoti, nei padaryti. Tai, bet... Kadangi turim tą dalelę jo, aš suprantu, kad mes kažkokiu būdu galime prie to prisiliesti. Ir tai turbūt nu, pats nuostabiausias dalykas. Kūrėjui, žmogui ir aplamai, aš apie pačią kūrybą daug kalbu, kad dėl to, kad nebūtinai pats menininkas profesionaliai gali tai daryti. Aš galvoju, kad būtent tas profesionalumas pats, tai yra išlavinimas tos ryties, kurioje tu... Nu, Vat, tai tu gali išsilavinti, aišku, yra talentai, yra gebėjimai, yra dar tas vadinamas tavo kažkoks, kur tu gimėjai su tuo, bet aš manau, kad tai yra svarbu išlavinti. Kaip jūs galvojat, kiek reikia išlavinti būtent tai, ką tu turi, vat, tą būtent talentą? Ar tiesiog to nereikia? Aš manau, kad reikia. O reik daug darbo, iš tikrųjų, mano nuomonė. Nors vaikų darbai, pavyzdžiui, visiškai įkvėpia savo laisvę ir improvizaciją tokių natūralių tyrinėjimų, lyg jiems viskas nauja. Ir, bet, man atrodo, vis tiek labai skiriasi jau geras kūrinys ir ten daug darbo. Reikia tiek pat mokytis, kiek paskui bandyti vėl grįžti į pačią pradžią, kur nieko nemokėjai. Čia kaip... Aš savo pavyzdį visat pateikiu kaip sakiniai ir žodžiai, kažkokios yra geros citatos, kur visi va, prisimena. Realiai geniali citata. Bet žmogus nemokėdamas rašyti ar
konstruoti savo minčių, iš vis kokios jau tos mintis, ar jis taip šneka, ar kitaip. Nu, jam nepavyks tiesiog vat, imti ir pasakyti labai aiškiai, labai daug. Praktika vis tiek duoda kažką. Taip. O kaip pati Samanta dabar su vaikais dirbi, ar ne? Būtent... Bibliotekoje dirbu, ten čia būna daug vaikų, tai toks kontaktas su vaikais ir turiu būrelį kartą per savaitę. Ir... Kaip pačiai su vaikais prisilietimas būtent prie meno? Prie meno, nu, jo, žavi jų laisvė, bet aišku priklauso nuo vaikų nusiteikimo. Galbūt ir labai nesuinteresuoti, pavyzdžiui, tai tada, nu, apskritai, tai matau daugiausiai kontaktą su vaikais vis dėlto pirmoji vietoje kol kas tiesiog prasme mano pačios ryšio su jais. Ir kas jau ten gaunas jų lapuose, jau yra kita istorija. Supratau. Tai ką, labai smagu iš tikrųjų. Mes turėjom šiandien nuostabius svečius, turėjom nuostabią šeimą menininkų. Ir aš be galo džiaugiuosi ir aš tikiu, kad jie tikrai kurs dar viskas prieš akis ir dar tų kūrinių bus daugybė. Ir aš tikiu, kad pačio Dievo, kuris kalbės per jūsų kūrinius, bus labai labai daug. Ir kad tai palies žmonės. Ar tiesiog net nesvarbu, kokia išraiška ir kokio prieškimu tai bus, bet aš skaitau, kad aplamai nešti tą žinią per savo darbus yra labai labai svarbu šiandien. Nes tas susiesmeninimas, kiekvienas nori save rodyti, kiekvienas nori kažkokį ten įtikti kažkam. Tai aš tikiu, kad mene turėtų šitų dalykų būt kuo mažiau. Ir tada tikrai tai bus šedevrai, tai ko ir reikia. Tai tiesiog dar turiu labai džiugę naujieną, kad mes turėsime tokią praktinę tapybą. Ir būtent Romanas su Samanta pažadėjo padėti. Ir aš labai noriu pakviesti tiek savus bažnyčios žmonės, kurie nori tapyti, kurie nori pabandyti, tiek kas tiesiog gali ateiti ir kam tiesiog įdomu. Mes darysime čia tokią tapybos praktinę pamoką. Aš net nepavadinsiu to pamokos, aš galvoju, kad tai bus tiesiog pabuvimas kartu, prisilietimas prie spalvų, prie kūrybos, prisilietimas prie Dievo. Aš tikiu, kad Dievas tikrai tame dalyvaus ir kursime kartu. Taip? Taip, bus Dievo paieškos dažuose. Va, labai puikus pasakymas. Tai nes kažkaip su pavasariu, su labai norėjosi nerti spalvas, nes kūrybos kalbėjim, aš turėjau planų netaiti daugiau iš šokio temą jau, nes yra kur tikrai mano svajonė yra šiek tiek paliesti šokius, bet manau, kad aš vieną noriu, matau, kad Dievas veda savo ir aš tikiu, kad reiškia yra laikas tam. Todėl tikrai kviečiame, aš parašysiu dar tikslų laiką, kada mes susitinkame 9 valandą ir kuri tai bus diena. Bet mes tikrai turėsime viską, ką reik, turėsime dažus, turėsime ant ko tapyti ir mes viską paruošime. Tiesiog reikia tik jūsų ir kad jūs kartu ateitumėt ir dalyvautumėt. Tai ačiū, iki. Ačiū labai, kad pasikvietėt ir tikrai pokalbis praėjo per sekundę ir norėtųsi, kad tokių būtų daugiau. Aš tikiu, kad dar ne pirmą kartą mes. Iki, būkit palaiminti.